Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Jūsų ekranuose Pasvalio pieno žvaigždžių arena. Ir šiandien jūs išvystė BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės čia. Čia Viečeslavas Bobrovas, arčiau varžovų krepšio, keičiamas atakos kraštas, Meniga iš toli ir kanadietis pataiko pirmąjį šeimininkų metimą. Arlando tėtis Bernie Arlandas, kuris atvyko į Lietuvą stebėti savo sūnaus žaidimo, o čia jis stebi. Štai Bernie Arlandas. Taip ir tame Karaliaus Mindaugo taurės turnyre finalo ketvertą gali dalyvauti ir visa Utenos Juventus komanda, jeigu tik įveiks ketvirtfinalio etapą. Goščiko stogas. Nikita Balašovui adresato nepasakė, Kenny Gainsas lygiai taip pat bėga, jis išdegęs ir nematė. Hiusas išmušė kamuolį. Gražus perdavimas. Ir viskas sutvarko Nikita Balašovas. Butrlevičius ima kamuolį. O Juve ir toliau niekaip negali pataikyti iš toli iki šio Karolio Guščiko tritaškio metimo. Dašikšnius bandė kartu su Kupšu nusimti šį kamuolį, tačiau vėlgi kamuolio pamušimas, o ne jo sugavimas, tuo pasinaudoja pasvaliečiai Steponas Babrauskas. Vienas žvaigždžių žaidimas sugriūdavo antroje mačo dalyje. Argumentas, jog pasvaliečiai gali išlaikyti tą energiją, yra ir didesnio komandos rotacijai. Ir Tomas Lekūnas, kaip ir Hiusas, šaudo plytomis. Čia Arlandas, jo bandymas susi... Žaisti su Flowers ir viskas baigėsi viso šoši bloku. Užvedinėja publiką, jeigu dar nebuvo užsivedusi vietinė publika, dabar turėtų tą daryti. Čia Mindaugas Kumšas atsakyti gali trimis taškais, tiksėjo po didžiosios pertraukos. Čia Hinsas Maniga. Viečeslavas Bobrovas, jo metimas iš toli ir pataiko ukrainietis. Pagalba siūlo Dendis, dabar įvyksta miskomunikacija tarp Dendžio ir Arlando. Taip, ir vėl užtvaros nepamatėme. Visiškai nepatenkintas. Trevonas Jūzas nusivarė vienas kamuolį iki trijų taškų linijos ir dabar jau prašo minutės pertraukėlės vyriausiai. O po netaiklaus metimo kamuolys nukrito į Kupšo rankas, tačiau jis jo nebuvo tvirtai sugėmęs. Čia Bobrovas. Visai tuščia šiandien puldamas yra Juventus pagrindinis žaidėjas. Kornienka buvo laisvas, palaukė varžovų ir... To epizodo epicentre jis tiesiog matė viską iš šono. Ir tokiu momentu gauta puolime pražanga gerokai sudegino Utenos Juventus komandos viltis iškovoti pergalę. Žymi Anthony Arlandas. Nerealu. Prieš tai prametė 7 metimus į žaidimo. Lisa Šoši! Plaktukas į Juventus krepšį. Laiko galų gale nebeliks. Čia Kenny Gainsas. Karolis Guščikas, 2+1, darosi įdomiau. Dabar šeimininkai marinuoja laiką. Bobrovas, perdimas Lisu Šošiui, kaip suvaišto kamuolys. Ir tai, manau, yra viskas. Sveikinimai Gediminui Petrauskui, Pasvalio komandai. Šiandien Pasvalyje pienas turbūt liesis laisvai. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18 Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.